planavom atvažiavę, taip ir kalbėjom, kad taškas tai mūsų tenkintų, būtų neblogas rezultatas, pergalė būtų superinis rezultatas. Deja, kaip matot, šiandieną mums trūko dviejų žaidėjų, Lionelio Messi ir Cristiano Ronaldo. Įmušti įvartį. Vėlgi rungtynės, kelintos jau rungtynės, kai mes pasidarom daugiau progų. Būkim vieni, bet kaip sako teisingi, šiandien mes buvom verti pergalės labiau. Realių progų mes susikūrėm tikrai daugiau. Vien Mockui vadgalia antro kėlinio, aš priskaičiuočiau kokias 3 progas. 11 metrų. Nu, ką mušti? Viskas, jau baudojamas, viskas, griūk ir ten 100% 11. Vėl neišnaudojam tokios progos. Taip kad, manau, mes šiandieną buvome 3 taškų verti labiau, bet pasidalinom po tašką, nei keda, ir kedainiam gerai, man atrodo, ir mes nesam labai nuskriausti. Treneri, šiandieną vienas iš turnyro lyderių, Trakai, prarado 3 taškus, žaisdami namuose Nacionalinėje futbolo akademijoje atidavė pergalę. Jūsų nuomonė apie tai? Man labai keista, kad Trakai tokiai turnyriniai situacijai būnant ir plius dar pirmavo, kiek žinau, 1-0 ir sugebėjo namie 2-1 pralaimėti. Tai šiek tiek netikėtas rezultatas ir tikrai gaila Trakų komandos. Jiem kažkaip paskutintų metų vat, nuo mūsų, kaip pradėjo, čia eina žemyn, nesiseka. Nežinau, truputėlį mane gazdina šitas rezultatas. Atvažiuoja dabar trečiadienį pas mumis NFA. Ir mes šiandien netekom kapitono, gavo 6 kortelę, reiškia, turės praleisti. Vėl, reiškia, gynybos grandys vėl keičiasi, vėl Stanevičiui reikės žaisti atraminio saugo pozicijoje, vėl kažkam iš jaunių reikės pradėti pagrindę. Nu, nežinau, rezultatas toks putėlį mane gazina, matyt, o gal iš vienos pusės ir gerai. Žaidėjus mobilizuos rimtai kovai, nes taip NFA kaip ir kaip kažkaip, nu, žinot, skaitėsi kaip ir outsideriai. Bet dabar turėsim mobilizuotis. Ar spėsim trenerį pasiruošti? Atsikėpti laiko visai nėra. Trečiadienį varžybos namuose 6 valandą. Trečiadienis tai dar nėra blogai. Trečiadienis pilnai užtenka. Ketvirtą parą žmogus atsistato. Taip jau yra. Ir aš manau, kad mes spėsim pasiruošti. Jeigu kas nors neatsitiks. Ačiū už tašką. Rungtynės gražios. Sveikinam. Ačiū. Prieš Tuškioną. Dar jau kaip ir kapitono statusas kalbėti su teisėjais leidžia už ką tą geltoną kortelę parodyti tokiose varžybose. Dėl kurios jūs turėsite praleisti kitas varžybas? Pozityvinis momentas. Iš kai užkabino bėgantį žmogų, kuris nukrypto teisės pamatė ir sustabdė žaidimą, parodė geltoną. Šiaip normalu, iš tikrųjų. Buvo už ką. Stabdžiau bėgantį žmogų, kuris galbūt gavęs kamuolį galėjo nubėgti ir viens prieš vieną. Tai, nu, tokia taktinė baudelė, kuri teisės įvertina geltoną kortelę. Taškas su vienais iš favoritų turnyro grįžta į Jonavą, trečiadienį žaidžiam su akademija. Kaip ir viskas gerai, kokiam nuotaikom, ar spėsit atsigauti varžyboms trečiadienį? Turim spėti atsigauti, aišku, bus treniruotės, palaiduojančios viską, turim spėti atsigauti. Tikimės pergalės trečiadienį, ačiū.